bus mano gyvenimo 9 simfonija. Padaryti kažką daugiau, ar man pavyks, niekas nežino. Žiūrėjom, tempo, davai. Tiek ir koji, kiek baugiai. Visą laiką baugiai, kojas baugiai, niekam baugiai. Tai man Aivaras ir sakė, žinai, nėra ir kojavo varžybos, o valgymo varžybos, žinai. Manau, kad jis įveiks, jis psichologiškai labai tvirtas yra. Nes tie tą parodė Indonezija, tą parodė visas kitos šalis, kur keliavo taip, kad aš jau tikiu. Kai atsisėdau, anksti ryte, ir jau atsišvartavau, galvojau, pagaliau. Pagaliau prasidėjo. Kaip verčiausi? Dieve, bėda kaip! Pati belieka perkuota planą. Lygeri, eina savo. Išvėjo varo link manęs. Nežinau, kaip sakyt, ar jį pamatysi tam kitam krantę. Taip, nu labai, labai nėra, kaip sakysiu, tai va. Mūsų gėlė, traukiam į Majamio, su gailiu, vėjų, gėlė. Būna ramių dienų, būna ir audrų. Svarbiausia, nesustoti ir kluoti.